Laimutė, reikia daryti ką, tik tai, ką norime. Labai gerai pasakyta. Labai, aš sutinku. Be abejo, sąmoningai, jeigu man norisi daužyti langus, eiti kaimynams. Nu, aš taip, žinot, nes jaunimas mus gal žiūri, pavyzdžiui, 16 metų. Pas mus yra kas mokinosi 16, 15 metų, vaikinukai labai, labai, labai šaunus turi savo verslus. Tada pagal tai, kur koncentruojam savo dėmesį ir atsiranda energija. Noras tai daryti, vadinasi, tai mano veikla. Matot, koncentruok nekoncentravęs, energijos neatsiras. Energija atsiras tik tada, jeigu tai jūsų veikla, jeigu jums reikia tai daryti. Jeigu kažkam aukščiau, kuris duoda jums energiją, tai reikalinga, kad jūs padarytumėt. To jam reikia. Nu, aš kaip vadinu, Dievas. Ja? Va Dievas iš manęs nori tikrai, kad aš jums duočiau tas žinias. Nes aš jaučiu energiją. Jis tikrai nenori, kad aš kaščiau grovių. Griovių kaščiau. Arba su traktoriu važinėčiau. Nors turiu traktoriaus pažymėjimą. Vairuotoją ar kaip čia vadinu. Traktoristą. Tai va, suprantat? Čia neklausimas, o žmonės supranta kitaip. Nežinau, Laimutė ar taip. Laimutė reikėtų 5 žingsnių metodą įsigyti. Komandai meskite. Laimutė, special for you. 20% nuolaida. Įsigyti šiandien. Taip. O čia yra problema. Mes vietoj to, kad ramiai rinktis iš milijono, milijardų veiklų pasirinkimo, žmonių antros pusės pasirinkimo, sporto šakų, kad mūsų kūnelis norėtų sportuoti, maisto, iš milijono pasirinkimų tų ingredientų įvairių. Mes nedarom to, draugai, įsiklausykite, nu aš jūs prašau, išgirskite mane. Mes pradedam ieškoti žinių ir mokymų, kaip mane sumotyvuoti daryti, ko aš nenoriu. Tai idiotizmas. Virginijau, iškirp šitą ir įdėk. Tai idiotizmas. Reikia iškoti iš milijardų pasirinkimo kažką įsirinkti. Tada pradės eiti vidinė energija. Tai yra noras, mes vadinam. Pradedam. Tada mes pradedam tą daryti. Nereiškia, kad bus lengva. Bus labai sunku, bet bus to verta. Nėra lengva man grįžti 3 nakties ir vesti laidą. Keltis ten 8 ir... Pradedam. Nėra lengva, bet verta. Energijos yra. Todėl neieškokite instrumentų nesuvokę savęs, kas jums patinka, kas yra. Po to jau Laimutė atsakinėjau. Po to mes galime ieškoti instrumentų ir privalome ieškoti instrumentų. Kaip, o aš ieškau YouTube'as, Facebook'as, tai yra instrumentai. Bet aš negaliu sakyti, o gal reikia pradėti vesti Facebook'e, man tada aš gal susimotyvuosiu, visą dėmesį duosiu čia ir man ateis energijos. Absurdas. Būkite atsargus. 5 minutės liko. Vyjų nerašo. Čia daugiau dėkuoja. Taip, pirmiausia, pažinti save. Taip, bet pažinti save, nu, reikia irgi taip pat paaiškinti. Negali pažinti save, kaip tokia, žinai, datuoju momentu gali. Bet kita diena prasideda ir vėl kažkas naujo. Užsinorėjai, pagalvojai, išgirdai. Todėl reikia, bet pirmas žingsnis nuo savęs. Visą laiką nuo savęs. Nelengva. Nelengva, nes mes auklėti kaip egoistai, mes auklėti kaip savanaudžiai, mes auklėti, kad mus myli, mus duoda šiaip savo, mes faini, mes geri, o paskui išeinam į pasaulį ir pasaulio žiaurus, blogas ir mūsų nemyli. Ir paskui mes pykstam ir ant tėvų, neaišku už ką, ir ant pasaulio taip pat neaišku už ką, todėl irgi būkite atsargus. Aš duodu koncepciją. Tas svarbiausia. Tas svarbiausia. Keep it on the level.